Kaip tu piesą pristatai kitajam žmonėm, kurių nepažįsti? Tai tiesiog vardu tikriausiai, nepuoli kažkokio ilgo pristatymo sakyti. Nu gerai, o jeigu žiūrint iš profesinės pusės ir tada žiūrint iš draugų pusės, kaip tave mato bendradarbiai ir kaip tave mato draugai, kuo skiriasi tavo du personažai? Žinok, nelabai skiriasi, yra tas pats, jeigu paklausi, tai mano bendradarbiai, mano draugai yra atvirkščiai. Jo, aišku, gal bendradarbiai ten vakarėlių pusių visų, jis tas mažiau žino, jo, bet šiaip tai same. O prisistatant irgi inovatyvė iš Go Vilnius rinkodaros komandos. Paprastai kažkaip. Ok. Nu, kadangi jau abu dirbam rinkodarai, man vis tiek kertinis klausimas yra, žinai, daug kampanijų darėjai skirtingų, kurią kampaniją labiausiai didžiuojas, tipo, iš visų brandų, ten, žinai, dirba jūs CityBee'e, Google ir dabar Go Vilnius, tai už kurią labiausiai didžiuojas? Galiu ilgai ir ne po vieną atsakyti. Jo, drąsiai. Pasiruošęs sąrašą. Iš kurių labiausiai didžiuojasi, tai šiaip esu savo šitą uždavus klausimą ne taip seniai, bet šiaip tai, nu, vat, ne visai kampanijos, bet kuo labiausiai didžiuojasi, tai yra visiškai mažytės, bet man atrodo tada, kai aš supratau, kad man visai rinkodara ir marketingas patinka. Tai aš tuo metu dar praktikantė į čarę, modus grupiai dirbau ir turėjau tenais mikroklimato tyrimas, ten toks, nu, nežinau, ten kur užpildyt pusvalandas, kurio niekas nepildo ir man reikia, kad 95% visų užpildytų, nes ten kitaip neveikia. Yeah. Nu, ir kaip tu ten priversi, o modusi labai skirtingi, nuo ten energetikų, kaip CityBee komandos, jaunimėlės, nu ir ten rašinėjai, priminimai, užpildykit, zin, visiems darbai, žinai, dar kas. Ir vat kažkaip sugalvoju, vat ypač su, tuo metu, nu, vat CityBee komanda, kur jaunimas, ir paprašiau, kad jų marketingistė parašytų į sleką jam, kad jeigu 100% užpildymas, nusidažau žaliai plaukus. Taškas, žinai, toks, ir viskas, bazas visur nuėjo, žinai, kas čia, ir manęs niekas nežino, aš praktikantė kažkur holdingė, tenais niekam neįdomi kažkaip. Man gal ten 1-2 metai ten visai. Nu tai va, ir tenais visi ten puolė pildyt, ne visai tą pasiekė, bet aš, man atrodo, už pusmečio vis tiek nusidažiau tos plaukus, nes šiaip norėjau, bet va čia va, gal tokia, ne tai, kad kampanija, nu, bet šitas toks suvokimas, kad, ok, aš turiu labai aišku target grupsą, aš turiu kažką padaryti, kad iš tų jų everyday performance'o KPI-sai reikia damušti, kad sekundė ištraukti ir tą mikroklimatą padaryti kažką įdomaus. Okay. Tai va čia gal man čia toksai yra, vat, mano viena mėgstamiausių ir praudės, ir tada, kai man toksai išsigrynino, gal kaip požiūris į tą rinkodarą ir marketingą. Turi tikslą, turi grupę ir galvoju, kas bus tas kabliukas, kur žmogų taip supurtis, šiek tiek supurtis ir pagalvos, ok, I'm doing this. Tai va, šitas panašus dar buvo irgi toks iš mažesnės pusės, aplikavimas į Vintedą mano, tai aš kai dirbau CityBee'e ir ten, nu, kažkaip tenais norėjau algą pasikelt, nu, tai nepavyksta, taip, nu, tai, žinai, standartinę kortą, įsivertinti, žinai, rinkoje, koks tavo values, nes tuo metu buvau CityBee'e, Lietuvos rinkodaros kaip vadovė, bet tokia Lietuvos rinkodaros vadovė, tai viena buvau komanda ir viena dirbau, tai pati savo vadovė, bet atsakiau už visą CityBee'e marketingą ir... Nu ir jo, pasitikrintinga. Nu tai nusinčiau 2 vietas Tesonetą ir Vintedą. Nu tuo metu čia, nežinau, kažkokius 5-6 metus atrodė kūlas raisas. Jo, ir ten tą kaip CV irgi kažkaip pagalvojau, vat, lygiai tuo pačiu principu, kad mano targetas yra, žinai, Vintedo įčaras, produktas esu aš, vienintelis kanalas, kokį aš turiu, tai yra mano CV. Nu tai aš ją ten irgi apžaidžiau, ten nesąmonių prirašiau, tenais irgi ten vienoje vietoje prie I don't like CV parašiau TV ads, o tuo metu kaip tik Vintedas buvo iššovęs, nes viską į teliką metą. Nu ir ten visą intervą kalbu, viskas gerai, jau ten pokalbė vyksta ir... Jo, ar ten jau baiginė, aš sako, bet pėjo turiu paklausti. Tu parašai, kad nemėgsti atsų. Aš persunčiau komandai visai TV, jie tenais diskusijos prasidėjo, kas pyksta, kad nesąmonė, kiti galvoja, kas čia, tu turėjau paklausti. Nu ir tada irgi jau sėdžiu visą apsipatenkinu, sakau, jūs apie mane kalbėjote, tai kaip kandidatė jau yra čing-čing. Nu tai va, čia irgi tokia ne kampanija, nu, bet kind of kampanijos modelių, kuri irgi labai įsiminė ir kurią iki dabar nešiojasi, ten neieško dydžio ir pasiekimumo, bet mano mintyse, kas suveikia, žodžiu. O iš tokių naujesnių, kas man labai patinka, tai Got Fired by Meta Twitter, kur dabar su Go Vilnium praeitą lapkritį paleidom. Tai čia toks gal reactive marketingas, kuris scaled yra, nu čia vat, idealiausia kampanija, kokią aš įsivaizduoju. Vat. Tas yra, kur labai greita reakcija, reakcija į tai, kas vyksta, irgi, kur nu Londone prasimuš su savo naujienom, niekam neįdomu yra, ką tu turi pasakyti. Bet tu užgauni momentą, apie kurį kalba Londonas, tada tu sugebi jį sureaguoti, žodžiu, taip, kad, nu, vat, pakankamai agresyviai, bet to pačiu mokant nulendinti, kodėl, žodžiu, prisiblatinti prie to pokalbio viso. Ir tas gražu, kaip mes keilinom nuo Facebook'o postus, atsimenu, 5-4 įmetėm ir dar ten buvo International House Vilnius gimtadienis, tai varėm ten, žodžiu, gimtadienio to švęsti. ir matau tenais ekosistemą įsikūrę posūkiai, metam būstą. Būstas Berlyne, Londone, ten, žodžiu, gal ten 2000, kad išbūstinti tą, nes matom, kad veikia, žinai, organiškai kažką žinutė daro. Kitą dieną matome Berlyne Business Punk parašęs straipsnį apie šitą kampaniją. Okay, užsienį irgi apeliuoja, gerai, ką dar, kaip mums dar visiškai tą burbulą. Žinai, Londijai reikia billboardo tenais, kainuoja 1000, ten laikas neįmanoma, gerai, kažką keiščiau. Pausteriai, žinai, biški nelegalu, bus bauda gal, bet... Keikis, nesiparink. Varome, tai 3000 aplinkim Kinkrosą dar, žodžiu, kur yra Metos opisas, žodžiu, iškabiname ir jau matom LinkedInas, Twitteris, viskas kapsi, susidomėjimas Financial Times, Washington Post, etc. Nu tai va čia gal man ta mano kompanija, kur ir reactive marketingas, tinkama žinutė, visiškai minimal effort, nes ten buvo tiesiog kopis parašyti ant fono, žinai, tipo raudono ant balto ir kaip gražiai naiskeilinosi, kai tu matai, kad žinutė apeliuoja, tai šitą tokią mano mėgstamiausia gal. O tai po tokių vat, kompanijų kaip šita pasikeitė, nu, hiring marketą kažkas, tu atsirado daugiau job offer ar ne? Nes, nu, vis tiek, ta pačia visai big deal, kai tu kinda iš nieko padarai visai didelį buzzą tokį ir dar ypatingai, kai low resources reikia, nu, tipo mažai finansų. Tai irgi, daug kas klausė, tai kiek dabar nuo to persikrūstė, žodžiu, žmonių, tai sudomėjimas buvo, bet irgi čia reikia labai suprasti rinkodarų, irgi tie tikslai yra labai skirtingi. Ir Vilnius, su kuo daug, ypač UK dirba, tai yra dar su žinomumu, kur aš atėjau irgi negalėjau patikėti, pati gyvenus 3 metus UK, 44% Britų žino, kas ir kur yra Vilnius. Kiti sakytų, I don't know what it is, is it a candy, nu, tarkim, žinai, žino, kiam 4%, čia žiauri, jaunimas, taip pat tenai, kokių 19 metų dar mažesni tenais, gal 3/4 jų. Iš tų, kurie žino, gali pasiektas, nu, tai dirbti su tuo, kitas yra dirbti su patrauklumu, nes iš tų, kurie žino, tai jam yra tai, ką jie matė per, žinai, Rytų Europą iš Borato, iš, nežinau, Euro tripo, iš dar kažkokių šitų dalykų. Tai, žinai, tai kad ir kaip skaudu yra, žinai, kaip Vilnietį, kurį myli šitą miestą, nu, bet tu turi kind of tą pereiti. Tai šita kampanija, tas ir buvo Meta Twitter, yra tiesiog šiek tiek įeiti tą diskursą, kad mes irgi čia esam, mes žinom, kas vyksta ir mes šiuo metu galim pasiūlyti kažką. Tai čia yra patrauklumo didinimas, čia yra tas miesto įvaizdis kaip toks kietas stuff, nu, nes labai toks agresyvus ir toksai, nu, no bullshit šiek tiek, žinai, kad, nes ten ir buvo, jie atleidinėja talentus, mums jų reikia, nes mūsų verslai auga, nesvarbu krizė, ne krizė, nes protingai, žodžiu, yra išauga, nu, tai ir buvo tas dalykas, daug sudomėjimo, dar, kad po to aiškinant jau apie talentams atlyginimai, dar kas vis šitie dalykai, nu, kai pradedi svarstyti, tai aišku, ten UK, ten Metai dirbant, tau gal ir gali pasiūlyti, nu, bet yra daug tam tikrų niuansų, kur, žodžiu, reikėtų pagalvoti, nes net tas ir persikrusimas nėra čia, nu, kai kliento kelias net su, nežinau, paprastu produktu, kur tu žinai, tada gal tu nori, tu įsivertini, kelionį ar persikrūstimą, čia yra 10 metų, žodžiu, kelias, kurio turi. Taip, didelis planas. Tai, jo, bet su tuo, vat, sakau, tai mes labiau tą patrauklumą, matomumą, nu, vat, kažkokį, žodžiu, vat, vertinam iš tos pusės ir kiek dabar dar iki dabar, nu, vat, ar žurnalistai, ar dar kas rašo, dar šiek tiek prisimena šitą visą motyvą, tai mes jau laikom tokį kaip win, nes kas pamatė, žodžiu, jie jau matys šitą vietą, kad čia yra ne šiaip kažkokia atsilikų šalis, kuri bando pasikičapin, bet čia kažkas įdomaus ir keisto vyksta ir jie yra alkani ir nori ir, žodžiu, nu, palaiko makę ant šito kampo. Tai. Okay. O dabar su... Oi, kaip už kito klausimas gražiai. Galim dar Ai, tu ką varadai, viskas gerai. Mini interpas buvo. Su tais atsais toliau dar norėjau kažko tais klausti į tą pačią temą. Ai, va, tai gerai, tai atsirado bent vienas žmogus, žinai, istoriją, kur kad atsikrausti į Vilnių po viso to bairio, ar neturėjai success dar story tokio? Tokio konkrečiai, va, tuo buvo pora susidomėjom, nes irgi, bet ne per mus, eina tada, žodžiu, į visus, kurie hairina. Tai mes, kai su jais kalbėjom, buvo tokių, kur jau ten darbo pasiūlymas buvo, ar dar kas, kaip final, ar atsikrausti, ar po kiek tenais, nes ir buvo, man atrodo, buvo atvejs, kad jau pasiūlymas ir jau norėjo priimti, bet tada nutempė dar jau pasiūlymą tą gal mėnesių ir 2, nu, žodžiu, ten gavosi tam tikrų niuansų. Tokio labai šarko, kad atsikraustimo konkrečiai neturiu. Nesakau, kad nėra, galima būtų prasižiūrėti dar, bet... Jo, nėra tokio konkretus, bet susidomėjimų ir oferių jau buvo, žinau, tai nežinau, ant kiek jie nulendino. Geras, geras. O tau kažkas aiškina, nu, ne tai, kad aiškina, bet turi kažkam reportuoti su savo tokiam komunikaciniam žinutėm, nes, nu, vis tiek yra, tam tikros jos yra labai bold, kaip pati sakėjai, tai ar yra kažkas, kam tu reportinės šitoj vietoj? Ir ar kažkas jau sako, ne, apie, klausyk, biški, davai ramiau. Jo, mes, nu, final approvalas iš mano vadovės, tai agentūros vadovės, yeah. Ingos yra, bet šiaip mes turim tokį su bold žinutėm, kur irgi labai daug paskutinių metų iš Go Vilnius, tai pamokykit, kaip tą bold daryti ir kad čia drąsu ir varyti ir whatever. Tai iš tikrųjų labai, kuo tu turi tą kreatyvą ir važiuoji, lygiai taip pat turime, mes vadam rizikų teismą, tai yra. Mes turime ir komandą ir visi, kad ir kokia idėja, jinai turi praeiti rizikų teismą. Kai tu ateini, duodi žmonėm ir, ir natūraliai komandai būna žmonių, kurie yra kai kurie atsargesni ir mato, žinai, viską, kas blogai gali, kiekvieną scenarijų. Ir tu duodi tą žinutę ir tave suvartinėja komandai. Viskas gali, tas pirkit, bet šitas čia gali atsakyti. Jeigu tu, žodžiu, turi atsakymą kiekvieną dalyką, jeigu tu žinai, ką atsakysi ir tada ir PR, ir dar kas valdo šitą dalyką, sako, ok, vaigotas, mes jeigu mus taip, žodžiu, atakuo susitvarkysim. Ir, žodžiu, tada važiuoja į priekį. Tai va tas okay. Toks yra dalykų, kur, pavyzdžiui, gali būti, neprūvina, bet yra švedoj sakus, trasmi, noriu, važiuojam, trasmi, jeigu ką aš pasimsiu, žinau tą atsakymą, sako, gerai, jeigu tiki ir važiuoji. Tai sakau, toksai labai komandiškas pas mus pasižiūrėjimas, ar mes dabar, jeigu pušint stums, ar turim ką atsakyti, ar mes atsilaikysim, ar mes pakankamai šituo tikime, ir taip dega akis, protingai dega akis, tai tada ir važiuoja į priekį. Bet nėra, maždaug iš tos pusės, taip labai organiškai susukė šitas dalykas, kad visi kaidavą prūvinam ir kažkas pasiema atsakomybę. Tai nėra realiai tokia, kad, niekas veto teisės neturi kažkas tavo idėjos nulinčiuoti ir pasakyti, kad nevažiuojam. Ar vadovė gali pasakyti, kad, šito, kad ir kaip jūs, tipo, žinai, tarpusavį susitarė, ten, žinai, tu vis tiek moki, tavo darbas yra įtikinti žmonės, tai čia... Taip. Tai... Bet, on the same page būnė, žinai, vis, sakau, yra tas, gali, tas veto nėra toks juoda malas, jau gali pasakyti, neprituriu, bet jeigu aš sakau, aš tikiu ir prašau, sakau, jeigu tiki, darykite. Bet irgi, žinai, jeigu, čia irgi pasitikėjimas komanda, tas veto, jeigu, žinai, mano komando vadovė tai bijo ir netiki, kurie šiaip irgi, visai, žodžiu, važiuojantys tą pusę ir mes on the same esame kažkaip mindset'e. Tai kažkaip klausai viso šito dalyko, nes vis tiek, jeigu, žinai, bus ten shitstormas belekoks ir jeigu visi sako, ir mano karjera ir viskas, tai turi protingai įsižiūrėti ir žinai, žinau, kad nieko nežinau iš tos serijos. Tai jeigu kažkas pasako tam tikrų niuansų ir įsiklausai juos, tai kartais įpriemi tą. Kartais ta žinutė bold nuo to, kad kažkam nepatinka ar vetuoja, šiek tiek ją pakeitus, šiek tiek pašvelninus, nes ir būna. Gali ten pristiknis prie kažkokio A dalyko. Tai tą dalyką tu šiek tiek vos, gali būti vieno žodžio pakeitimas, kuris visą tą žodžią, sutvarko. Išsprendžia. Jo, tai iš tos pusės. Tai niekad nesijaučiu, kad čia reikia tai būtinai apsiginti. Gali būti, kad pafeedbackins negražiai, ir tada tu galvosi, ar tikrai tuo tiki ir nori, ar vis dar tas degimas yra akyse, žodžiu, reikia kažkaip paspinint, pasukti, ir tada važiuoji, bet... niekad nejaučiu to dalyko, kad dabar reikės maks ten apsiginti. Gal yra viena ten tokia kampanija, kuri galo išvysite vasario mėnesį, kur yra tokia labai 50-50. Okay. Tai mes šitą pažiūrėsim. Gal už pusės metų turėsiu istoriją, kur užvetavo mane. Pažiūrėsim, įdomu bus. Gerai, tai kiek iš tų 10 idėjų, tarkim, įmam procentaliai, kiek tu jų sugebi prapičinti, jeigu įmam grinai tavo idėjas? Kiek iš jų pravažiuoja, kiek nepravažiuoja. Ir ar būna tau nuo to, linksmiau, liūdniau, jeigu, tarkim, vieną mėnesį daugiau idėjų pravažiavo, kitą mėnesį mažiau. Čia gal net tiek, kiek pravažiuoja, kiek sugalvoji. Man liūdniau būna, kai nesugalvoji kažko to. O tai būna tau? Tai žinoma, aišku, ir kiekvieną kartą save daužai, kai neįvarė. Čia, žinai, bet jau toks išlėpimas yra šiek tiek. Taip. Ir čia nėra, kad tik mano idėjos, čia tikrai kaip tik pas mane komandų yra žmonių, kurie už mane kūrybiškesni ir aš tiesiog, laurų neimu. Bet, kažkaip, nežinau, komanda surinkta, kur gali kartu galvoti tų dalykų ir ten tikrai yra žinius dalykų, kur net pradžioj nesupratau, nepagalvojau ir belia kaip gerai važiuoja, arba pasako ir toks ting-ting momentas būna, arba kur žodis ant žodžio dar kas ten ir susidėlioja. Bet tokių, kad siūlai ir kad atmeta, nežinau, sakau, nėra tokio kažkokio, tikrai prisiminčiau, nes būtų labai skausminga, turi vis tiek darbe kažkokį tokį jau ego ir norą, nežinau, man tas darbas, viską reiškia ir save, taip save realizuoja. Tai neatsimenu kažko tokio žiauriai skausmingo, kad būtent nepasakė. Nes kartais pasako ne ir tada galvoju, fair enough, gal čia kažkaip reikia pakeisti iš tos pusės. O daugiausiai, jeigu labai tik ir išvažiuoja, tai... Pagavau. O su reactive marketingu, kur buvo ta pati kampanija su Suomijos... Sanna Marin. Tai man įdomu, žinai, mes kolėjom iki studijos, kalbėjom apie KPI'sus kiekvienai ten kampanijai, tarkim. Tai jeigu tai yra kažkoks labai bazinantis dalykas, kuris dabar vyksta, Tai tau realiai reikia susigalvoti konceptą, jį pasidizaininti ten, nu, nesvarbu, koks ten jau finalinis variantas, ir dar KPI'us išsikelti, ir tai realiai čia per 2 valandų tarpą reikia padaryti, nes tau, žinai, reikia greit padaryti. Tai ar skiriasi tada, žinai, KPI'sai tarp, nu, reactive kažkokių kompanijų ir tiesiog, žinai, kurias tu galvoji mėnesius, 2-3, tarkim. Jo, mes turim dabar iš anksto pasiruošę, tai mes vadinam tą progų išnaudojimu ir mes turim tokius net kaip KPI'sus į ketvirtį, turime padaryti ten, nežinau, tarkime, 3 social media, nu vat ir mes tada sėkmę turime, kad engagementas yra tenais apie 10 000, tarkim, įsitraukimo, kas yra like, share, žinai, comment kažkas iš tos pusės. Tai čia irgi toks yra pakankamai softinis KPI'sis, bet čia iš mūsų strategijos taktikos yra, kad vis tiek dirbant su užsienio rinkomis, UK, žinai, Vokietija, didelės rinkos, kurią su awarenessu normaliai paim, nu šiaip ten yra milijoniniai biudžetai, kurių ne visada Vilnius turi, ypač reklamai skirti, nes yra daug skirtų dalykų. Tai čia irgi mes turim biudžetus, kuriuos leidžiam tom kampanijom apskaičiuotam, kurios yra sudėliotos, tvarkingos, kur mes labai aiškiai žinom kiekvieną kliką, kiekvieną leidimą svetainėje, etc., kurios sudizainintos, ir mes tada turime mažą dalį biudžeto, tarkim, nežinau, ten 10% overall mėsinio, kurios mes darom atiem būtent organiniam tokiam spraktelėm. Dėl to nes jie ne visi pavyksta, bet kartais jeigu jie pavyksta, tai su minimal resursais, tiesiog iš savo idėjos, kūrybiškumo ir dar kažko, tu gali gauti savo, nežinau, būtent mentioną Financial Times, kur šiaip tau kainuotų 5 štukų kokio, žinai, ir panašiai. Tai mes ir durim čia, va, tas toksai mūsų vis overall strategija yra, kad taip, yra ta apskaičiuojama tvarkinga klasikinė, o gal rinkodaros dalis, ir tada kitą mes turim tą, kur pasiskyrę savo, vadinam progų išnaudojimą, tas bold marketingas, kur šaudome, kad bandyti organiškai prasimušti tikslinėse rinkose. Tai iš tų vat progų išnaudojimų mes, sakau, turim tokius kaip, mes pagal OKR-us šiaip tai dirbame, tai ketvirtį, kad turime padaryti tenais 1-2 priklausom ten PR standus, tai yra, kuriuo mes patys sudėliojame kažkokią žinutę ir nueina, tarkime, turime išsikelę ten, kad, tarkime, 200 milijonų potencialiai pasiekta auditorija tikslinėse rinkose. Nu, tai čia mes žiūri vis tiek monitorinį, ten kas rašė, kokie, žodžiu, tarkim, UK, Londone ir Vokietijoje žiniasklaidos kanalai, kurie prašė tą dalyką, tu matai, kiek apie tiksliai potencialiai auditoriją tą matin ir dėliojam. Iš social medijos mes matom, nu, vatikėlį postą, jeigu jisai turi apie 10 000, žodžiu, interactionų kažkokiu. Tai mes sakom, nu, jau, kad mums pasisekė, bet šitas mums vidinis toksai imti ir bandyti. Tai dėl to, kaip įaisus, tokius kaip jau ir turime, ko mes siekime šiek tiek, tai arba žiniasklaido, arba socialiniuose tinkluose. O kaip tada iš to reactive marketingo, tai taip, tu žiūri, kas vyksta, monitorinį, galvojamės, irgi visai užtruko to laiko komandai įsivažiuoti ir pamėgti šitą dalyką. Mes matom, kad naudingas, bet, žinai, mes savo kiekvien darbus, kad kažką imti ir daryti, kas gal pavyks, gal nepavyks, nu visai reikia perlipti per save. Taip, taip, taip. Bet visai įsivažiavom ir būtent Sanna Marin gal ir buvo tas toksai proveržis, kur komanda pajuto, kad per 20 minučių tu gali pasiekti visus savo rezultatus. Ir tas toks irgi, kur mano pasakymas komandai, minimal effort, maximal result. Čia mano mylimiausias dalykas ir mums irgi Inga vadovė sako, nenoriu, kad jūs sunkiai dirbtumėt, man zin, kiek jūs dirbat, ar ten tipo, 12 valandų, ar ten 3 valandas ir rezultatai svarbu, nu, tada ir tu ir važiuoji tą, kad toks padaręs ir tu gauni tiek ten visų ir meilės, ir žodžiu, ir tas regos tiek marketinginis pasibūstina ir matai rezultatus, kad ir rašomės, po Sanna Marin matom, Ispanijoje, Graikijoje, Suomijoje rašo žiniasklaida apie kampaniją mūsų. Čia irgi dar labai juokingas, irgi Lietuvoje, irgi LRT, ten ką įsijungia, Nauja Go Vilnius kampanija, kur mes ant Facebook'o postą tiesiog žodžiu, kampanija. Tai va, tai tas ir smagu yra. Jo, ir tada žiūrim, kas vyksta, žiūrim, kokią žodžių išdžekinti, kokią temą, kaip Vilnius galėtų, ką pasakyti tą temą ir tada bandom testuojam. Daug pavykusių, daug nepavykusių yra, etc. O lyginęs su kitais, nu, žinai, vis tiek, man atrodo, kad Vilnius palyginus visai išsiskiria tą savo komunikaciją. Tai yra kitų miestų, tarkim, žinai, ką galima būtų pasiekti, tarkim, pažiūrėti ir pasilyginti po, ten, žinai, Vilniaus, tarkim, nežinau, Berlyno komunikacijas. Kokie yra dar tie miestai, kur, nu, vat gali pasakyti, kad, žinai, turi kietą marketingo tymą ir visai susižavėti galima. Jo, nėra tiek daug jų, nu, irgi šiaip tourism destination marketingas pakankamai boring konservatyvus ir aš vadinu gražus drono šotai, ir ten graži muzikėlė. Tai nėra tiek daug, paskutiniu metu Ryga atsigauna, bet dėl to, nes labai gavo į kaulus namus, nu, ir jau ten labai matosi Rygoje, kur irgi visi, kodėl mes taip negalime. Tai Ryga šiek tiek atsigauna, ten galima pabandyti, kad jie bando atrasti tą savo toną. Islandijos kampanijos, tai va tas Icelandverse prieš porą metų, kur buvo, kur, man atrodo, ir kanulių, ir viską, bet ten yra ir reactive, ir tobulos kokybės, man atrodo, geriausia visų laikų, ne tik miestų, šalies reklama, bet overall. Tai jeigu nematė, kur irgi, kai Zuckerbergas pristatė Metaverse su savo labai memeable tam tuo visų keistų pristatymų ir jie padarė copy-paste, žodžiu, Icelandverse tokiu, tai... Tai vat Islandija su savo main kampanijom jie gerai važiuoja, Švedija turi visai įdomių gerų kampanijų, iš tokių everyday social media nelabai kas. Berlinas gal iš B2B turi Berlin Partner, ten tokia kaip platforma, kur ten vat būtent jau labiau čia iš tokio B2B rinkodaros. Bet šiaip ne, nėra tiek daug, pakankamai nuobodžiai miestai komunikuoja, bet irgi, kad ir visur, kur esi, man atrodo, čia rinkodaristams pasiūlymas... nekonkuruoji tu su savo competitors, ypač komunikacija ir socialinius tinklus. Tu konkuruoji su mimsais, su šuniukais, kačiukais, nežinau, su graudžiom istorijom, etc. Tai vat irgi, tai mes, pavyzdžiui, social tinkluose, tai su Ryanairu ir Duolingo bandom savo konkuruoti, na, aišku, gauname. Taip, ten jau rimtai aišku, ir biudžetai, ir dar kas, bet ir pagal turinį, ir pagal reakcijas, ir būna kartais, jeigu ten Ryanairas ir Duolingo sureaguoja greičiau negu mes, tai mes ten save baudžiam. Na tai va tokie, va čia mums maždaug konkurentai tie yra, negu ką kiti, nes, sakau, jeigu jau mums duosite, nežinau, Rygą į kaulus, nu tai jau mums dugnas bus. Jau biškai užsiparinsit per ego kirstą. Kažkas blogai reiškia važiuoti, reikia aukščiau. Toks ir pasikėlęs, bet ir sveikas, žinai, toks dalykas, kad eiminti plačiau daugiau. Ok. Man dabar, nu aš jau pradedu šiek tiek pagal tavo personažą, bet noris eiti tolygiai dabar per tavo gyvenimo etapus. Tai aš jau tau šiek tiek išsidaviau, pradėsim nuo tavo darbo gidė šitam bažnytiniam paveldo muziejui. Ką to davė tas experiences overall ir tas kaukolių visų jo rinkimas ir iš plasmasinių maišelių perdėjimas? Nežinau, vat irgi tuo metu atrodė taip random, dabar žiūrint atgal, nu, vat, kad dirbu Vilniuje ir man, vat, reiškia tas turizmas, kažkokia istorija miesto, nu, tai aš tik dabar, vat, gal pradėjau suprast, kad, gal man istorija yra hobis ir man patinka. Tai dabar pradėjau suprast, o ne tada, kai aš savanoriavau gidę bažnytinio paveldo muziejuje. Ten, aišku, nu, ten per mamytę įsidarbinau, aš tenais... for free savanoriavau, žodžiu, tas, bet aš idealizau, tai man ten buvo romantiškiausia, kas gali būti, nu, žinau, ten kur būna, kas ten baristom nori būti, kas ten kokiu ir dar kur dirbti, nu, tai man gidė muziejų, tai atrodė, va čia tai gyvenimas yra, va čia tai, ko nori. O ką davė, tai, nežinau, nu, va to kalbėjimo, gal dar kažkokio persilipimo per savimą, tos perlipimo šiek tiek per baimę kalbėti, nes va irgi daug kas gal labiausiai interesting, ar net tiek interesting faktas apie mane, bet ypač kas mane dabar pažįsta, kad aš mokykloje iki 12 klasės, aš visiškai pilka pelytė buvau, aš buvau tylenių, aš ne žodžio nesakydavau, nu gal ten kažkaip šiek tiek ten la, bet šiaip tai, nu, daugumo, ką paklausit iš kurso dar, ko aš buvau pakankamai tyli ir mild ir kažkur ten aš kampe trindavusi, ten kažkaip prie kažko prisiblatindavau. Tai gal čia tas toks jau prasidėjo, tas, kad okay, man tai įdomu, man yra gražu, bet noriu kalbėti, noriu pasakoti žmonėm apie miestą. Nu ir pakit let's do it, maždaug eiti ir bandyti ir dar kažkaip gyveni to savo aspiraciją, dar kažką mokaisi, pasakoji, ten balsas dreba kalbant, tikrai aš atsimenu ten pirmą anglų kalbą ekskursiją, o jezu, kaip balsas drebėjo, aš ten visą tartėjau tiesiog, bet ten tokie dėdukai, nežinau, man atrodo, anglakalbiai buvo, tai jie tenais iš gailėšio, ten man, oi, kaip faina, sakinės, aš ten, man literaliai, man atrodo, kėdės reikėjo, kaip aš bijojau. Tai gal iš tos pusės kažkoks vienas jo išgyvent kažkokią savo svajonę, nu, bet kurią tuo metu mačiau, jo, kažkaip jaučiausi tuo metu cool, kad tai darau, nu, va čia kažkas, nes man tas atrodė cool, išdrįsti kalbėti ir dar, kad jeigu tu to nori, nu, tai va, pušint save, lipt per save, daryt kažką tokį. Ok. Jo, nes aš ten skaičiau, kad labai gerai rašai, kad po 2 metų labai norėčiau dirbti toliau iš tam bažnytinio paveldo muziejų, kaip gidė. Taip. Nu tai va, ir ką panašinu dabar, va, sakau, va, kai dirbi vis tiek su miesto pristatymu, tai miesto istorija labai arti to yra, tai jo, visai gražus circle. O man atrodo, žinai, labai yra geras šitas konceptas elevator pitchas, ne? Ir visi ten kalba apie jį, kad čia toks kietas dalykas, taip, ir kad tau būtinai reikia mokėti šitą skilą, bla. Ir realiai, man atrodo, tu esi pirmas žmogus, kurį aš pažįstu, kuris actually turėjo elevator pitchą. Ir gali man šitą istoriją papasakot su Luku Yla. Kaip tai iškapstai šitos, nežinau, dalykus, bet jie... Taip, tai aš irgi, kai pradėjau pasakoti, dirbau moduse, ten HR, man atrodo, tuo metu jau buvo į komunikaciją perėjus, kažkas tokio. Ir CityBee buvo kind of tas pats ofisas ir visą laiką, nu man CityBee tuo metu, kai brandas buvo idealiausiai, bet atrodo, aš be patirties marketingo, čia toli. Jo, ir mes kilom literally liftu į 8 aukštą ir Lukas buvo tenais, o aš su keliom draugiam ten kalbėjau iš ofiso. Ir jo, aš stūmiau ant agentūrų, okay. Nes ten buvo kažkaip nesuvokima, ten kažkaip tenais paprašėm kažko, kad agentūra pabraižytų social media ten dalyką, nu kažkoks užsakymas ir ten kažką uždidė, sakė, kad ten kainuos labai daug, kad neatsimenu kiek, mano mintim atrodė bullshit ir aš tiesiog visą ten tokią, sakau, kas čia per nesąmonį, va, telefonį pabraižiau ir gerai, ir galima posti, ir kažkokį tokį. Ir aš ten net atsimenu, kad vėliau galvoju, aš gal labai rėkiu, kad Lukas stovi. Ir nuėjau, žodžiu, ir po to tik tai vėliau, kadangi jo, Lukas ten turėjo tokį projektą ir jam reikėjo žmogus, nu tai norėjo junioro, tai pasikvietė mane ir tik tai, ir jau klausiu, tai manęs klausinėsi kažko per intervą, kažką, nu, kad pažiūrėt, ar gerai. Taip, komunikuoju. Suprantu kažką, sako. Ne, sako, tada atsimeni, žodžiu, šitam liptą stūmį, kad agentūros, tenai, žodžiu, labai basic padarė už tau, pati galėtum padaryti, atsidžinai. Tai jo, turėjau literally 8 aukšto elevator pitch'o, to nežinodama. Geras. Ja, nes aš visą laiką galvodavau, žinai, ar iš tikrųjų yra kažkam, tipo, tekę daryti elevator pitch'ą, bet, va, sakau, pirmą kartą matau žmogų gyvai, kuris tą patyrė. Gal dar su šito irgi, nu, va, tas, nežinau, kaip būtų prieiti ir save pitching, bet vat, kuo irgi labai, kuo aš tikiu, nu, vat, irgi darbe labai daug kas sako, nu, kad darbas ir emocijos, kad yra čia no go, kad tipo, emocijas reikia uždaryti ir kas emocionalus įrodo savo emocijas darbe, nu, kad čia yra blogas darinys. Ir kažkaip aš tam labai nepritariu, nes, nežinau, man atrodo, jeigu tuo kažko labai degi, tiki ir jeigu vat, tas nuoširdumas parodyti ir pyks kažkas nepavyksta ar dar kas, šitas geriausiai, kas, nu, prasitranslate, nes ten ir buvo, man atrodo, kad Lukas ir matė, kad man nuoširdžiai buvo piktai ir aš geriau norėjau imti ir pati daryti. Ir aš būčiau, jeigu priejus ir pasiūliu, žinai, jum agentūra siūlė taip, o aš padaryčiau taip, tai nebūtų tas pats ir matyti kažką, kad draugiam, kuriuom dzintas rinkos, ar aš ten reidžinu ir kažką tenais rodau pirštu, tai va šitas gal dar visai suveikėjo. Va, bet tai dabar irgi darbuose, manai, kad daug emocijos įdedi. O taip, aš. Okay. Ir, nu, analizuoji kažkiek vis tiek save iš šono, nu, nes, žinai, čia labai, nu, viena vertus jo, aš tau pritariu, kad, žinai, emocijos darbe yra kinda geras dalykas ir labai daug gerų dalykų iš to gali gimti, bet tuo pat metu gali būti labai daug blogų dalykų iš to, tai kaip tau seka subalansuoti su emocijom darbe? Nu tai čia jau tiesiog gal žmogaus emocinio sąmoningumo irgi dalykai, žinai, nu kaip ir visur, tai kad daugumai reikėtų kelti savo emocinį sąmoningumą ir tą, žodžiu, emocinę IQ visą, tai čia viena tema yra, o kitas, nu vis tiek, nežinau, vat irgi, aišku, kokioje aplinkoje, ar tai yra patikima aplinka ar dar kas, nu tai dažniausiai, jeigu jau dirbi, susidirbi su komanda, nu kas yra svarbiausias dalykas, nu tai yra tas pasitikėjimas, kad visur gali ir tu, nežinau, komanda irgi geriau tegu reiškia, tegu sako, kad, nu, nesąmonė, užkniso, aš pikta ir dar kas ir manęs demotyvuoja. Geriau tą išreikšti ir parodyti, negu ir burbuliuoti ir po to po pusės metų vadovas galvoja, kaip čia kaip vis kažkaip mood metras, koks krenta, šiam mikroklimatui blogai, nu tai išreikštas, manau, yra sveika, žodžiu, plus irgi tas visi tada galvoja, kad čia neigiamos ir kažkokios šiza emocijos, bet daugiausiai, jeigu yra tinkama komanda, tinkama, žodžiu, geras environmentas, tai būna pozityvas ir jos užkrečia tas, nu ir džiaugtis, kai kažkas pavyksta, aš tikrai esu, nu, pamyto ten išbėgus, tai ten vadovė apsikabinus, nežinai, kas mums ten kažką pavyko prapečinti ar dar kas, tai, žinai, va, tos visos, žinai, ir tai tas yra sveika ir to kartais reikia, ir per tai užsikūrė, man atrodo, komanda, nu, žodžiu, arba iš dalių, žinau, gali būti. Iš dviejų, bet, nežinau, nu, vat, per tą sąmoningą žiūri, bet yra ir labai gražių momentų, ir man toks, gal kaip vadoviai, buvo asmeninis toks čia, kad labai savim didžiaviausi, kuriagi vis tiek daug, aš šiaip toks pakankamai optimistiškas žmogus esu, kur daug turiu to pozityvų energijos, emocijos ir kažką ten viskas man smagu, gerai ir kažką darau, bet yra buvę, nežinau, gal vat pavasarį, net šiaip, nu irgi kažkas atsitiko, kur prastai jaučiuosi emociškai, dar kas ir sunku ir negaliu ir atrodo viskas nepavyksta ir dar kas ir labai džiaugiuosi, kad priejau prie kelių komandos savo, žodžiu, narių ir sakau, man sunku, man šiek tiek blogai. Nu, taip, tokiom gailiom akytėm pažiūrėjau ir man žiūrėjau, we got this, ta prasme, chill, ta prasme, viskas gerai ir aš matau, komanda susibūrė, daro ir pamatė tai, kad man yra šiek tiek sunkiau, jiem kyla tada ta emocija, pakoverint mane ir palaikyti ir, žodžiu, nu, žodžiu, labai natūraliai. Nėra, kad ateinu ir sakau, darykit tą, nes man zin, aš išleidžiau, kad, ta prasme, aš blogai jaučiuosi dėl to, kad gal dabar man viskas, nežinau, tenais nesigauna kažkaip ir tiesiog gavau labai nuoširdų gražų tą koverinimą. tu, pakoverinimu tokį. Tai. Okay. O tu vis tiek padarėjai tam tikrą transitioną realiai iš marketingo specės į marketingo, managerą kinda, ne? Taip galima sakyti. Tai va, man labai įdomu ir Burgailo intervė tam savo sakė labai įdomiai, kad, žinai, ne visi specai yra gimę būti vadovais. Kaip tau tas transitionas ir kaip tu išgyvenai, nes iš pradžių CityBee'e realiai buvai one man army tipo, o po to, žinai, reikia managing kažkokią komandą. Tai kaip tu tą transitioną išgyvenai, apie šitą noriu biškį padaivint. Jo, geras, įdomus klausimas. Tai irgi tas transitionas toks... Truputį po truputį, nežinau, bet man gal, vad irgi, freelanceriai, kaip tu dėlinės su freelanceriais, su partneriais kažkokiais, nes irgi jo, nors aš buvau viena, bet mes visą laiką turėjom PR-o freelancerį, dar kas, tai kažkoks tas human managementas ir kaip susidirbus kartu ir išklausius, rezultatas geresnis gaunasi, tai kažkaip man tas atėjo natūraliai ir po truputį ir man buvo labai smagi dalis, net specialistai dirbant, kad, ta prasme, dirbt komandai, kur nėra tenais aukštesnis ar dar kas, bet kad kažkaip įgalinti, vat, freelancerius, partnerius, dar ką, atlikti savo tobuliausią darbą ir geriausią iškomunikuoti, ko man dabar reikia. Tai aš net tada, atsimenant, praktikantą gauni ar dar ką, aš net aware būdavau, kad šitokia, jeigu aš būčiau vadovė, tai kaip dabar dirbčiau, ką reiškia, ką įdomu per one-on-one'us kalbėti, kaip susidėlioti, kad tas žmogus būtų ir motivuotas, ir dirbtų, ir dar ką. Tai kažkaip man tai čia irgi toks buvo smagus žaidimas, kur, sakau, nieko nebūdavo, aš viena buvau, bet aš jau savo mintise žaisdavau kažkokį čionais, nežinau. Komanda. Jo, komanda, kad čionais, aš turiu freelancerius ir jiems duodu užduotis, ir jie manęs klauso, ir jie man reportuoja. Tai toks, keistas, net mano mintise roleplayingas, bet tas. Tai ir atsimenu tada, kai jau aš, nes aš po Google'o, kai grįžau, tada aš jau įsiėmau poziciją CityBee, grįžau ir jau ten buvo po manim ten nedaug, gal ten 3 žmonės ir matricos būdu, kiti, žodžiu, tenais Latvija dar Estija. Tai irgi dėl šito ir bijau, nes aš kažkaip buvo man įstrigę iš seniau, gal ten, nežinau, iš tėvai kaip kalbėjo, ar kažkas ten iš HR, kad iš tikrųjų daugiausia žmonių išeina dėl to, nes yra blogas vadovas, žodžiu. Ir iš tikrųjų aš supratau, kiek mokymų tenais yra niuansinių dalykų skirtingų, kurių neturiu. Tai aš atsimenu net ir atėjus, pereinant, žodžiu, grįžtant į CityBee, gal Kristijonui ten ir sakiau, aš neturiu patirties šitam dalykį ir aš žinau, kad čia yra sunkiau negu atrodo. Aš nenoriu būti naivi ir sakyti, taigi easy, duokit man ten, belė kokią komandą suvaldysiu. Tai aš džiaugiuosi, kad nebuvau naivi šitam ir kad buvau aware, kad čia yra sunkiau negu gali atrodyti, kad tiesiog bam, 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 deleguoji užduotis ir esi faina vadovė. Taip. Tai va, ir tada step by step po truputį ir, ką žinau, kiekvieną kartą mokusi ir važiuoji, bet ką supratau, aš tai man patinka managerial rolės, kažkaip apsibrėžiau savo, kas yra tas vadovas, kas aš esu kaip vadovas. Vadovė, nenoriu tenais, tai man vadovas yra asistentas komandai, kuris daro visus neįdomiausius dalykus, biudžetai, metų planavimai, feedbackų surinkimai visi. Tai, žodžiu, asistuoti viskuo nuo emocinių dalykų iki kokių tau įrankių reikia. Tai jeigu susirenki gerą komandą, kuris susidirbi. Tai daug, tai vat, kai šitą požiūrį turi kažkokį tokį, man jis tai patinka. Žodžiu, man patinka irgi aš tokia, nežinau, ir didžiuojasi, jeigu kažkas pavyksta tenai, žodžiu. Ir man tai spręsti, jeigu sunku, kažkas motivuoti, pergyveni kažkaip taip, kažkaip natūraliai step by step gavosi, bet sakau, kas veikia buvo, gal pradžioj, tai klausti savęs, primint savo nebūti naive ir suprasti, kad čia bus sunkiau negu atrodo gal. O vis tiek daug reikėtų dėlinti su žmonių emocijom, pati sakėjai, kad tai kaip su šitu dėliniu dalyku, nes vis tiek, sakai kad emocijos yra geras dalykas, bet tada, žinai, yra tavo tymas, kuris, tų emocijų gali 70 kart daugiau spinduliuoti ir jos gali būti ne visą laiką teigiamas. Tai kaip dylinis su šitų dalykų? Tai žingsnis po žingsnio dylinė. Tai čia gal ir yra sunkiausia dalis. Irgi tikrai turi žmogų ir ten tikrai ir dabar, ypač rinkodarai dirbant, kūrybiniai stiprus rinkodaristai, aš divom vadinu, nes jie turi tos saviraiškos ir darko ir etc. Tai nėra kartais lengva, bet aš manau, tas reikalinga yra tikrai geriau. Aš galvoju, kad šitas dabar pavyzdžiai, būna net irgi ne taip seniai, tikiuosi, nesupyk, žodžiu, ką nors norė, tenai sėdžiu, aš ten irgi vadovo mytą, staiga čia, ten kažkas susirašinėjo, grįžo po tos, kur sako, vis tiek nėra prasmės, karas bus, kokios prasmė, kad mes čia dirbam. Gerai, kaip čia kažkas ir ta baimė dar yra, kad ta emocija užkries kitus, ko aš labiausiai bijau, kad ta negatyvi ir kad staiga žino to, jeigu staiga visas mano timas sako, tai what's the point, bet ir labai gražiai kažkaip, nežinau, po truputį kalbėsi, dar kas, aš save kaip labai pozityvus žmogus, tai jau turiu stabdyti tą ir taip suprasti, nes kai kažkam yra sunku, jeigu aš ateisiu, sakysiu, taigi viskas fainai, tai čia blogiausia, ką gali padaryti. Gali vykti, tai stabdai, nežinau, žiūri, klausaisi, sakau, pasitikė ir komandos kitais nariais, bet jau kai susidirbus, tai aš tikrai turiu komandą, kur galiu prieiti ir paklausti, gal tu gali užklausti, kaip tam sekas, ir viskas saukiai, žinai, kas čia iš kur atsitiko, nežinau, arba susikalbė, kaip jie reaguoja į tas žinutės kažkokias. Tai kažkokios formulės vienos nėra, klausyti, kalbėti, jeigu labai nepritari ir pasipykti, parodyti tą, nežinau, tos geroj komandai nuo širdžios emocijos vienaip ar kitaip jos kažkur išveda, išsikalbė ir išeina. Tai... Okay. Tai žodžiu, stengiasi biškį neutralizuoti savo pozityvą. Kad... O, taip. Aš šitą aware, kaip tas gali intensyvu ir annoying būti. Taip, ir tikrai nenoriu toj pusėj būti. Gal tas mano labiau jau irgi mechanizmas, tas optimizmas, kurio irgi kartais labai reikia ir komandai, ir dar kas. Ta neutrali situacija, negali būti high energy ir pasiplojam savo, fainai padarėm ir kad čia yra iš tikrųjų viską mes darome, arba tai gali būti, žodžiu, važiuojam prie kito projekto. Nu, tai kartais reikia ir to, bet kai aišku sunkiau yra, tai kalbam, žiūrime, jo. Ok, pagalvau. O dabar biškį lengvesnę temą paimsim. Papasakok man apie Hujosmoso projektą. Kas buvo Hujosmoso projektas? Jo. Dabar aš raudona, man atrodo. Atspalviais rūdunės. Tai va čia tie, kur sakiau, kad su draugai gal ne tiek žino, bet jo vakarėlių būta. Dabar gal šiek tiek pat šiais metais raminuosi. Hujosmasas. Ne, tai irgi, nežinau, turiu nerealius draugus, nepaprastai nuostabius draugus, kuriuos belia kaip myliu ir jų yra labai daug. Ir jo, vat būtent saviriškai, kai, nežinau, visi dirbam kažką karjeros siekiam, bet to pačiu norisi ir patūsinti, pareivinti, nežinau, tai tikrai buvau ir toj reivo kultūrai. Prieš porą metų visai įsisukus fabrikas Utopija tiesa, nes nežinau, kol jų neuždarė, tai ten rastumėt mane dažnai. O Hujosmasas tai ir buvo toks, nežinau, private vakarėlis, kurį mes organizavom, kur kažkaip tenais, kadangi draugai tenais didžiajaudavo dar kažkur, tai pažinodavom savininkus, paimdavom ten tą undergroundo skylės tokias ir kokį sekmadienį ar dar ką, kad visi kitą dieną, kad kuo pigiau būtų. Turime didžėjų pakankamai lainapą, užsirakinam ir tūsiname su toks absurdo ir smagumo festivalis. Tai tas yra kaip kosmosas, Hujosmasas, toks, labai, manau, perteikia tą visą tokį vaibelį. Mums toks projektukas pasidaryti, papromautinti labai smagiai, kur ten aš tuo metu Google'e dirbau ir kad ir Google'as nuostabi vieta, labai faina, ten labai protingi žmonės, bet trūko mano tokio kūrybiškumo. Chaosą biškį. Taip, tokio malonaus chaosą, tai... Tai o tai aš Hujosmaso komunikacija man buvo smagiausias dalykas, kur ten nesąmonės mes ten darydavom, kažkokiu prisigalvodavom dalykų, kūrėm gabalus, remiksavom. Vienas ten tas, kur iš sveikinimų ten tų koncertų, kur tiu, tralelė, tinkingi, tai šitą tenais į techno gabalą sumiksavom, promo gabalui. Ten, žodžiu, tokius visokius pasismaginam dalykus. Ok, geras. Jo, aš kažkaip užmačiau tą pavadinimą ir galvojom, blemba, gerai, reikia išsiaiškinti, kas čia buvo, Tai draugų reivas toks draugučių. Iš Londės draugais jūs skrenda dar kas ir pasidarydom savo tokį techno vakarėlį draugų. Ok. O tu irgi, man atrodo, labai mane nustebino, kai vis tiek ruošiausi podcastui. Nedaug žmonių esu radęs, kurie dirbant klauso sunkaus drum and bas'o arba sunkaus techno. Tai vis dar šitas išlikęs yra, ar ne? Kažkiek jo, dabar taip mėtus irgi priklauso nuo darbo, jeigu tam kažką skaity dar kas, bet jo, yra tas, kai tau būdas reikia kažko pasikurti, jo, net hardcore aš klausydavau, aš ten visai sunkiai, maniau, kad tas ten esu industrial techno, neįdomu. Per lengva. Jo, bet jo, tai... Seniau dar labiau, dabar toks būna jau biškai ten kažką kito, sakau, mano ten muzikos skonis keičiasi, bet būna dar, žodžiu, pagauna save, kad reikia ir tu įsileidai ten muziką, žodžiu. Labai geras reikalas, kai reikia daug pasidaryti, per mažai laiko, tai čia only way to do it. Būtent. Ok, galvoj dabar, yra vienas tavo labai keistas konceptas, kurio aš nevelnio nesupratau, bet tu jį kažkurioje konferencijoje esi pasakojus, yra educate, entertain ir engage. Čia tu šitą dalyką sugalvoji, ar ne? Kas čia per konceptas yra? Gali paaiškinti? Taip. Čia engage, educate, entertain. Čia nais yra konceptas, kaip kurti turinio socialiniam tinklams, toks primintukas, žodžiu. Galvojant apie socialinio turinio strategiją, apie kaip iškomunikuoti, kokį žinutį tau ateina, pavyzdžiui, sako, mums reikia iškomunikuoti, kad mes ten, nežinau, turim nuolaidą kažkokią ir ten dar kažkas iš tos pusės. Tai čia yra, tam yra konceptas ir kaip kokia jo idėja yra, kad daug, vat, nežinau, rinkodaros mokymas ar dar kur, nu, tas toks žodis engage iš savęs, nežinau, dabar jau gal mažiau, bet man jisai seniau konferencijose visur, nu, toks jau net erzindavo, ką jis reiškia, ką jisai reiškia, engage, nu taip, bet čia yra toks rezultatas, tai mes norim to engagemento, žinai, bet tai ką tai reiškia, čia call to actionas, ar really, žinai, ar tikrai jis engage'ina kažką, nu, ko tu nori to pasakyti, ir, žinai, man kažkaip užkniso šitas dalykas ir aš galvoju, tai pala, tai kaip kurti turinį, žodžiu, koks dar gali būti turinys, jos jį turi kaip rezultatas engaging būti, tai vienas, ką irgi turinys gali turėti, tai yra edukuoti, nu, kas yra svarbu kartais, tai yra čia edukuoti apie pasiūlymą, produktą, nu, vat kažkokią, apie savo vertybės, tu turi kažkaip, žodžiu, kažką mokyti, duoti, žodžiu, čia irgi gali jo daugiau būti, kai tu tampi toks nori būti autoritetingas brandas ir nuomonės formuotojas, tarkim, savo srityje, gali iš dar kažkur, tai šitas gali būti toksai, jisai healthy, ir paskutinis, kurio labai ypač Lietuvoje rinkodaristai, socialiai, nu va šiaip tai tas toks corporate komunikacija niekad neturėdavo ir pamiršdavo ir labai, manau, kvailai darydavo, yra tas entertain, žodžiu. Ir čia yra, vat, jau šiek tiek buvau užsiminus apie tai, kad kai tu komunikuoji socialiniuose tinkluose, tu nekompytini su savo konkurentais. Taip. Tu kompytini su viskuo, ką žmogus scrollindamas, tarkim, mato. Tai yra su Tapino naujų postų, tai su Šurajevu, tai su Mimsu, žodžiu, kažkokiu, tai su naujais Netflix'o serialais, tai nežinau, tenai su mielais kačiukais ir šuniukais, kur ten sen visiems. Tu su tuo, vat. Ir tai ir parodo, kad, žodžiu, taisyklėse, kuriuose tu žaidi komunikuodamas, yra socialinių tinklų taisyklės. Ir juose dažniausiai žmogus nori būti entertainintas, dėl to mes nesėdėm, mes norim ar papykti, pyktis yra gera, kur čia bullshit nesąmonė, ar jis nori ten pasigraudinti, kokia graži istorija, kaip išgelbėjo papį ten šuniuką ar dar kas, nu ten kur tie, aš pati save pagaunu, kur sustoja ir staiga žiūri, žinai, kažkoks dalykas, ar ten kažkas flash ir iškaus ir crazy, nu tai žmogus nori kažką pajaust, kažką entertaininti. Ir mano va tas šitas engage, educate, entertain yra tas, kad jeigu tu nori engagemento, jeigu tu nori tapti kad kažkodėl turėtum kažką, ko tu turi pirmiausia entertainint tą žmogų. Tai nereiškia čia, žodžiu, nuogai lakstyti dabar ir kažkokius fokusus daryti, bet kažkaip čia, man atrodo, healthy taisyklę savo pasigalvoti, kad kartais tas turinys, kuris gal nebus toks pardaviminis, gal čia nepasakys viską, ką tu nori, bet jis bent jau bus pamatytas. Nes daug yra tikrai gali ten matyti, ten siūlo, viską rašo, viską iškomunikuoja, ką norėjo vadovai iškomunikuoti. Ar kas nors matė tą jų turinį ir komunikaciją? Nulis. Nu tai net nedaryk to, jeigu tos nemato. Geriau būti pamatytam, žodžiu, kokius 8% būti, nežinau, pamatytam ir tada gal karts nuo karto ta tavo žinutė, kur jau pardaviminė, edukuojanti ir dar kas, jinai gal jau bus ir tokia, žodžiu, nu, prarita, čia kaip ir šuniukam tabletę dešroji duoti ar kažkas tokio. Nu tai iš tos pusės. Dėl to ir Go Vilnius daug irgi, kur kartais dar gaunam komentarų, mes ten darom kažkokius keistus mimsus ar dar kažkas tokio ir, kad, tai kaip čia pažiūrėjusi šitą, kas norės atvažiuoti. Nu, that's not the point, žinai, ta prasme, neieškai Facebook'e, kur nori nuvažiuoti, gali būti tos, bet tą ryšį, kažkokį pasitikėjimą tuo prekiniu ženklu, kažkas, dėl ko tu norėsi ir tikėsi bet kuo, kad tas prekinis ženklas sako, tai tu turi žaisti pagal taisyklę, žodžiu, kurios yra, ir tai yra socialinių tinklų taisyklės. Tai čia apie tai tos 3A raidės, žodžiu, kuriom jojo man tikiu. Bet tai tu, pointas yra visas 3 raidas sudėti, tarkim, į vieną postą, ar tu tiesiog overall čia strategija labiau bandai paimti? Čia labiau strategija, nu čia nėra, kad aš žinai teoriškai galvojau, braižiau ir čia kažkaip tą ir tą. Čia labiausiai yra jo, toksai, manau, šitame akcentas yra, kad engage visur bus, bet tai yra rezultatas. Kažkiek educate turi būti, nes tu turi kažkokios naudos duoti irgi, arba nu savo, žodžiu, parduoti tą dalyką, bet svarbiausia, kad nepamirštama yra engage. Tai čia tiesiog kuriant tuos postus karts nuo karto, tai sakau, gali skirtingai būti panaudoti. Čia toks labiau gal įkvėptukas, įkvėpimas, kur kartais, nusakau, mums sako, reikia iškomunikuoti, kad ten, žodžiu, nežinau, Vilniui žalia. Nu, tai irgi yra skirtingų būdų tą padaryti. Tai, vat, pagalvoju šitokį, koks būtų entertaining, arba dar ką, žinai. Kitas kitur irgi, žiūrint savo visą feedą, kiek yra procentų pas mus to, kito to, žinai. Nu, vat, gali pasižaisti, testuot, kaip tau veikia, bet čia toks kaip primintukas gal šiek tiek. Ir ypač, sakau, vat, corporate marketing'e, nu, toks šiek tiek, kad atsičiūkintum iš tos visos matricos kažkokios, kur tu kepi tuos savo postukus ir da galvoju, tai kaip čia nesigauna, kaip čia, nu, jūs niekas nelaikina, tik aš ir mano du draugeliai, žinai, kurie sėdi. Nu, tai čia šiek tiek va tas, kad išlipti iš to corporate rašymo ir prisiminti, o kaip iš tikrųjų veikia socialiniai tinklai. Nes visi mes tą turime, kiekvienas savo galim pažiūrėti, ką tu laikini, už ko tavo akis užkrito ir dar kas, bet staiga sėdi kitą pusę, kai tau reikia rašyti tuos postus kažką. Nežinai, ką rašyti. Ir įsijungi kažkokį tokį labai keista net toną, nežinau, kažkokį, aš galvoju, jeigu žmonės kalbėtų taip, kaip marketingistai, ypač junior social media rašo corporate postus, bet tavo dieve, koks būtų keistas pasaulis, čia galėtų Black Mirror, nežinau, epizodas būti. Ok, einam prieš praeidant rašinėt pokalbį, tu pasakai man apie šitą temą, kad nori apie ją pakalbėti, tai šitas visas dezinformacijos, nežinau, karas, tai čia tau buvo magistro studijos realiai. Taip. Ok, tai papasakok biškį backstory ir tada eisim giliau į tą. Yes, sure, čia, nėra, kad noriu, nėra, kad biškinu, bet jo, bet man pačiai visai įdomi yra. Jo, aš magistrą Amsterdame studijavau, New Media and Digital Culture, ir buvo čia 16-17 metai, labai įdomus laikas, tuo metu Trumpas buvo išrinktas prezidentu, ir ten, tuo metu, kur visi beveik buvo sure, kad Clinton laimės, nesąmonė, kad Trumpas su savo visai, ten buvo conspiracy theories, ten fake news, tuo metu pradėjo daryti, bet dar visi žvengė iš tų fake news, ten kur buvo tas Pizzagate, kad ten pedofilai, ten absurdai kažkokie buvo ir mes žvengėm. Ir daug mūsų vato ir New Media Research studijų ir buvo tyrinėt, kaip socialiniuose tinkluose, tas veikia, ten, žodžiu, kokie tenais Reddit subreddit, tai kūrėsi dar, kas analizuot bandyti, kaip socialiniuose tinkluose visas tas, žodžiu, fake news ar dar kas plinta. Ir buvo tas didelis šokas, vat jo, kad Trumpas laimėjo, aš atsimenu pirmą dieną universitete, kur seminarą grįžom ir mes žandikaliai nukritę, nes it happened, reiškia fake news ir socialiniai tinklai turi tokią jėgą, ta prasme. Tai labai tada ant bangos pradėjo, vat, sakau, fake news, kažkokie visi šitos temos pradėjo labai kilti. Tai tuo tai sakau, tai labai fainai gavosi, kad daug aš tą nuo pradžių researchinau. Ir jo, ir aš nusprendžiau tas visas mūsų išvestas teorijas, ar ten research praktikas kažkokias, kaip ten traukti, žodžiu, krolinti Facebook'o page'us, dar kai juos ten analizuoti kažkaip, etc. Pritaikyti, galvojau, pro Kremlino, žodžiu, propagandai, nes net ir tuo metu jau buvo, kad kai tenais fake news pradėjo ten trendinti vakarų Europoje ir tarp vakarų akademikų, tai Ukraina jau tada sakė fake news, sako, mes jau nuo 14 metų gyvenom fake news pasaulyje. Tai jo, ir aš tada pradėjau savo magistrui, nusprendžiau paresearchinti Facebook'o grupės ir page'us, kurie yra asocijuojami su pro-Kremlino propaganda Lietuvoje. Supra, šitą podcastą vėl mane atkojo. Bet geras kontentas. Tai va, tai jo, ir buvo labai įdomu, žodžiu, tai gal pusę metų aš gyvenau tame, turėjau fake Facebook'o profilį, kur kiekvieną dieną atsidarydavau, žiūrėdavau, turėjau gal ten 30 daugiau tenais page'ų prisilaiknus, kiekvieną jį žiūrėdavau, apie ką jie kalba, kokiom temom kalba, žodžiu, kaip reaguoja, kaip informacija vaikščio tarp jų, būna kartais visiškai unrelated ten page'ai, ten vienas anegdotų, kitas, ten, nežinau, prieš pedofiliją, žodžiu, ir staiga matai, kad žinios, tenais žiniasklaidos kanalai tie patys vaikšto, labai įdomu, kaip ta visa informacija vaikšto, kaip jie reaguoja, kaip kažkoks atsitiko, nežinau, dalykas, būna kažką konservatoriai Landsbergis pasako, iškart matai, kaip ten bam, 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 tojus net nekoordinuotos žinutės, bet tos tokio tonai kažkokie vaikšto. Tai va, tai jo, visai daug gyvenau šitame, net turėjau idėjų, šiaip tai va, buvo labai klaus ir nebūčiau marketingista, nes mano idėja buvo grįžti daryti PhD ir likti akademijai ir rašyti šitą toliau apie tai, nes mano magistinis buvo apie propagandą 2.0, apie teorizavimą, koncepto propagandą ir kaip jį pritaikyti socialinių tinklų, žodžiu, informaciniams karams. O tai gerai, kaip tau kaip daily useriui, vis tiek dauguma žmonių neatsirenka biškį informacijos, žinai, ką jie žiūri, ten, jo, galima galvoti, kad ten labai bando filtruoti informaciją, bet šiaip nevelnio. Tai ką tu iš to viso experience'o pamatei, kaip, žinai, atsirinkti kanalus ir, žinai, sakai, kad, va, sekei portalus, ten, nežinau, Facebook'o page'us, kurie yra asociuojami su Kremlin. Kaip šitą dalyką suriši, kaip tu nuvedė iki to, kad jie asociuojami su Kremlin. Besides that, kad Landsbergis yra čia didžiausias pavojus, basically. Tai kaip tada tyrimui ten radau, tai irgi kartais tai sunku, iki galo aš irgi taip dar žiūri, nes tenais irgi per ten research, per darką, per rekomendavimą, per žiūrėjimą kažko to tenais. Dabar, kadangi čia jau prieš 100 metų buvo, neatsimenu, kaip aš tenais tą apsigyniau, būtent ten 20-30 puslapių, kurie yra irgi dėl to asocijuojami su ir tada žiūri, kurie tenais toliau nutolė, šiek tiek būna darkas. Bet jo, irgi kaip, vat, nėra tokio vieno dalyko, kad pažiūri ir iškart matai, kad va, čia šitas yra tas, sakau, nes iki kartais gali, sakau, tos temos labai skirtingos, ar tenais imigrantų page'ai, būdavo tenais anegdotų page'ai, kur, ne mano skonio anegdotukai, bet yra, kur tenais 100 postų anegdotų ir staiga pist vienas toks, kur wow, čia staiga very political tapo viskas. Tai sunku yra tas dalykas, bet čia ir yra, man atrodo, signature va to šių laikų modernaus informacinio karo, kad jis tu negali parodyti pirštų ir sakyti, va čia yra propaganda. Nebėra tokio dalyko. Tu negali parodyti ir tie žmonės, kurie ten komentuoja, rašo, žodžiu, tose grupėse, tu negali sakyti, kad jeigu rašo čia, nu tai reiškia, čia jau Kremlino teorijos. Nėra tokio dalyko. 80% žmonių, kurie engage'ina tose vietose, yra visiškai organiškai atėjo. Taip, jie atėjo, nes jiem pataikė kažkokią skaudžią emocionalią vietą. Jiem skauda, jiem, žodžiu, sunku, jie, nežinau, ten šeimos emigravo, arba tenais jie ten, nežinau, už kažką labai tiki ir nieks jų neklauso ir jie rado vietą, kur, žodžiu, kur daugiau yra bendraminčių. Ir sakau, ir tada labai šiaip tai net vienintelis toks mano ir buvo iki dabar, ką nešuosi, kad sakyti ir juoktis ir sakyti, va jūs šiandien iš tikrųjų tarnaujat Kremliui, jūs čia troliai, tai sėdė ten tą tėtytę ir sako, no, I'm not, žinai, prasme, ką, tai prasme, automatiškai atrodo, reiškia, jie tikrai wrong, žodžiu, nes aš tai žinau, kad man nieks nesakė dabar postin šito dalyko. Taip. Reiškia, jie kažką tenai suka, tai va čia yra tas ir sunkiausias gal dalykas, kad aiškiai pirštų rodyti ir sakyti kažką. Čia dar pavojingiau. Labai pavojinga, nes ir labai daug ir greitos masės, kurie gal tik atėjo žiūrinėtis ir dar kas, nu, va daug tokio judėjimo yra ir jam taip kategoriškai sakyti ir juos vadinti ir dar kas, nu, yra labai neefektyvu, nes tie žmonės... iš karto esi. Ir jie tada tikrai rengsis pusę, kurį gal jau kažkas juos ir viena pusė, kur klauso juos, ir kur ten visi, nu, jiem atrodo organiškai susirinkę, yra viena pusė, kur ateina ir ten kažką, žinai, aiškina. Tai vat, nėra čia atsakymai, būtų atsakymas, būtų išspręsti šitą problemą. Čia yra labiau irgi vat, galvojama, bandymą suvokti, kaip žmonės nueina iki tos vietos ir bet kokia kiekvienam žinutė gali būti, kad juos šiek tiek gražinti į kitokius diskursus, į kitus burbulus. Nes čia labai tas, nu teisingai man atrodo pasakyk, kad jie tenai jaučiasi priimti iš esmės, kažkokia yra tema, žinai, ar kažkas tokio, kad išklausyti, okei. Gerai, dar vienas random faktas man labai įdomus apie tai. Tu buvai, nu, tokio didelio mašinų brendo CMO, bet teisų pati neturi. Vis dar neturi teisų? Neturiu. Neplanuoju išsilaikyti. Nu, Jėzau, žinok, man šito klausiant, tai mama tai 2 kartus į savaitę. Nukristų, paimčiau, bet dabar tingiu kažkaip. Buvau ten vienu metu klaus, bet nėra man, kad, nu, bet nėra tokio noro, aš suprantu, patogu ir patogiau būtų, bet man dabar tas effort dalykas su to patogumu vis dar mano mintyse nėra toks. Jo, bet kai CityBee dirbau, tai irgi aš ten atsimenau, ten sakydavau, tai mes tave pamokysim, pienu tikim, tai pushing. Ir manęs daug kas klausdavo, tai kaip aš galiu reklamuoti CityBee, jeigu aš nevairuoju ir man dzin šiaip automobiliai. Taip. Ir sakau, čia kaip tik labai marketingistų geras dalykas, nes todėl, nes aš turiu iškomunikuoti taip, kad net man būtų įdomu, kai man visiškai dzin apie tie automobiliai, modeliai, važiavimas, dar kas visiškai dzin. Dėl to aš turiu, žodžiu, kažkaip taip padaryti ir taip išsukti ir taip kažką sugalvot, kad net man būtų toksai, žinai, įdomu. Ir kaip tik labai, bet irgi ką su Vilniumi yra kur kas sunkiau dirbti su produktu, kuriuo žiauriai tiki ir myli, nes tu pasidarai šiek tiek blindame. Tau atrodo, tai kaip čia gali neįdomu būti. Tai mes, pavyzdžiui, jeigu Vilniuje yra tokia taisyklę, vadinam Brno taisyklę, jeigu ten sugalvoji kažkokį fainą dalyką, kampaniją, tu galvoji, oh my god, čia bus viral, čia visiems patiks, ir tu pagalvoji, o jeigu Brno, tai yra miestas Čekijoje, žodžiu, šiek tiek mažesnis už Vilnių, jeigu Brno tokį pasileistų, kas tau būtų? Ir 8% atsakymas yra, pohui. Visiškai dzin neįdomu, kodėl man turėtų būti įdomu, kad ten jie kažką ten pasistatė, mini ar dar kas. Tai va čia tas toksai dalykas, kad kai tu labai myli, tu šiek tiek blind pasidarai ir tau reikia labai nuolat save emociškai nusižeminti ir sakyti, kad tu niekam neįdomus esi, dar kas, čia labai dark skamba, bet čia visiems šiaip tai rinkodaristam labai rekomenduoju šitą dalyką. Tavo produktas yra niekam šiaip neįdomus. Jie užsiėmė savo dalykais ir jis neįdomus. Tai va, tai dėl to gal, sakau, kaip CityBee, čia buvo visai geras dalykas, nes labai greit CityBee galėjo tapti ten tiesiog, nu, va, tiem, kuriam automobiliai patinka, yra ten, žinai, ta grupė, žodžiu. Nes niša tokia. Jo, ir jiem labai lengvam ten bet ką automobilio, tenais kažkokio variklio galėt, žinai, ir dar kas. O plačiau eit masėms, tu turi tą nueiti iš tos pusės, kad tai neįdomu yra. Tai čia, manau, good thing buvo. Nes aš kai šitą pat klausimą norėjau klausti ir galvau, tai įdomu, čia turbūt labai turi tokią savybę, kad sugebi įsikūnyti kažkokį personažą kitą, bet čia visai simple paaiškinimas tiesiog, kad tam dzimbiški buvo. Taip. Nice. Bet, nu, čia irgi, bet susitybytas, jo, automobilitas, man kaip prekinis ženklas, tai CityBee labai patiko, bet dėl to, nes, nu, leidžia žaisti, leidžia kažką kalbėti, etc. Bet jo, tas, sakau, aš tikrai save pagaudau, kur kažką tenais pasiruošiu, nežinau, Facebook'o postų žiūrė šį ir ne šilta, ne šalta, nu tai gerai, tai pušinam daugiau, ką padaryt, kad būtų kažkas tokio, kad net man, žinai, kitas degtų. Pagaunu, okei. Kita dar jau einant link galo tokia didesnė tema, ką dar norėjau paliest. Nu, man vis tiek dirbant su skirtingom komandom, skirtingai žmonėm, labai ką pamačiau, ypatingai gal savo kartoj, kad merginos ypatingai nesugeba už save atstovėti, ypatingai kas yra, žinai, tarkim, atlyginimo klausimas, imkim, bet vien šitą temą, žinai, kad nežinau statistiškai, bet jaučiu, kad daugumo įmonių tu gali pamatyti gapą tarp bičių atlyginimų ir panų atlyginimo tiesiog. Ir tas yra, nu, kinda unfair, pavadinkim, jo, kartai, žinai, gal iš tikrųjų ten reikia žiūrėti, kiek vėl jų suteikiama ir panašiai, bet labai dažnai tiesiog tai yra, nu, bernam gal yra paprašiau, žinai, nueit atstovėti už tai, sakyti, eik nahu, išeisiu, tipo, iš čia, žinai, jeigu nemokės ir panašiai. Tai koks tavo santykis su šitu yra, žinai, ir kokią gal patarimą turi jaunom merginom, kurios pradeda, žinai, savo profesionalo, nebūtinai net pradeda profesionalo karjerą, bet jau, žinai, yra tokios problemos, supranti žodžiu, apie ką noriu paklausinėti. Jo, labai įdomi tema, čia irgi nebūtinai gal marketingė, bet overall, aš irgi, kai Google dirbau, ten jie turėjo tokį nesam remarkable workshop, kur daug irgi apie tai kalbėjo, apie kuklumo, žodžiu, kultūrą ir dar kas. Ir irgi man toks, kai paskaičiau statistiką, kad labai įdomu, kad vaikinai aplikuoja, žodžiu, jeigu jie atitinka bent 100%, ta prasme, darbo skelbimą, maždaug, jie galvoja, aplikuoja, why not. Merginos dažnai 100%, jeigu netitinka, nu tai ne man vis tiek, koks rimtas. Ir šitą aš pagalvoju iš tikrųjų daug, kur aš irgi, kad net savo dabar vatome, jeigu, žinai, pažiūrėčiau, kokį darbo skelbimą būtų. Ai, nu, bet šito neturiu, oh, well, žinai, okay. Toksai dalykas, kai iš tikrųjų matai tenais arba gauni syvus, dabar, vat, kaip vadovė, kur, ką tu čia darai, žinai, drąsiai, čia motivacinės, let's go. Tai yra labai kažkoks toks kuklumas, dar manimas, kad turi perfekšinių, tobulai turi būti ir tik tai tada tave priims. Tai čia yra, man atrodo, toksai, nežinau, gilus socialinis dalykas, kuris gal kažkiek keičiasi. Rinkodara iš savęs, nežinau, šiaip yra pakankamai. Bet man toks, irgi čia nestatistiškai, bet iš tokio pasižiūrėjimo, bent Lietuvoje, marketingišių merginų daugiau, bet daug menedžerio pozicijose yra irgi, pavyzdžiui, vyrai ir vaikinai. Nu, bet irgi, kai pasižiūrė, irgi tose konferencijose, kur auditorijoje vien moteris ir ten kas keli berniukai, žodžiu, vaikinai sėdi, bet ant scenos pranešėjos yra, nu, 50-50 ir ne dėl to, kad bandė daugiau vaikinų, žodžiu, kad užpildyti dažniausiai taip gaunas. Tai jo, yra įdomi kažkokia sunkesnė šita dalis, bet nežinau, mano palinkėjimas man, aš galvoju, ar man buvo, man kažkaip aš gal visai lucky žmogus, ar be dėlių žinulas, tai, bet nes aš darydavau tai, kas man įdomu, kas man patinka ir kažkaip va, to, nežinau, gal drąsos turėdavo eiti ir daryti ir prašyti ir dar kažką, jeigu ką. Tai nežinau, palinkėjimas tiesiog drąsos ir to švelnaus naglumo, bet nuo širdaus tokio kažkokio. Jeigu nori, jeigu tau patinka ir eini. Bet irgi, kaip sakiau ir kalbėjau, kur irgi dar kai tik buvau pradėjusi, kur norėjau pasikelti, alga, nu, nepavyko, mane suvartydavo, ir, žinai, ten, ypač automotive verslė dirbant, tai tikrai tenais. Nors buvo aš ten tokia komandos sweetheart, nu, kur mergička, ten marketingistė, kur visi ten tokie automotive kietė, aš ten su savo marketingu hihi, haha, nu, bet kažkaip, žodžiu, vis tiek mane tenais jie prižiūrėdavo, globodavo, apsiginti ten naujos algos sunkiai buvo, nu, bet kažkaip tada jau, okei, mokais iš to, visur mūsų tiekėjom, būna, žinai, rinkos, reikia patikrinti rinką, kad apžiūrėti ar normalią kainą siūlom. Aš sakau, tą patį vocabulary pasiemos, tai nusakau, rinkos mano kaina yra va, žinai, nu, tokia, nu ir tas, aš atsimenu, žiūri, nu jo, ferina, čia, žinai, nepyksta dėl to, kad eini, žodžiu, savo kainą, bet tą vocabulary pernaudai. Bet tai čia nėra toksai dalykas, kad, nu, imkim, jo, vis tiek eini pas bičą managerį, most likely, tipo, ne? Tai nėra toks dalykas, kad, nu, tas dalykas, žinai, rinkos kaina specialistų, tu vis tiek kaip vadovas, tu most likely žinai, tipo, kiek tu ten, žinai, moki dizaineriui, kiek tu moki CMO ir dar taip toliau. Bet tu, va, atėjai, žinai, su skirtingais, žinai, rinkos standartais, va, čia tiek. Ir čia jau yra toksai, man atrodo, kad, nu, tu kaip obvious dalyką jau pasakai, tipo, jisai kaip ir žino šitą dalyką, ir realiai yra toks žaidimas, kol tu neparodysi man tos vertės, tol aš, tipo, blindly apsimesiu, kad nežinau, kiek tau iš tikrųjų reikėtų mokėti. Tai tau nebuvo tokio jausmo. Nu, kažkiek buvo tas ir nefainas, kartais iš kitos pusės lygiai taip pat, nu, žinai, nežinau, biudžetai dar kas yra įmonės, jau kultūra dar kas, iš kitos pusės, nežinau, jeigu tas tap, nu, irgi neturėtų jo būti, dabar health environment, aš tojama kaip dirbu, dabar nenorėčiau, aš biškai kitokią kultūrą propaguoju, tuo pat metu sakau, man irgi, nu, man ir buvo tas toksai, nežinau, kur aš tokia, šiaip visiškai, jeigu yra marozas, tai kitoj pusėje, tokia, žinai, kikihaha, tenais, nežinau, lepšia, tai man visai įdomu buvo, nu, tai gerai, pažaidžiam pagal šitas taisyklės, ar galiu aš kažką čia tokio, tai va, tokio labai nežinau, aš viską priimu žaidimo formą ir kaip tokį challenge, nu tai gerai, kaip čia tai yra, na, žodžiu. Tai sakau, bet gal man pasisekė, pavyko kažkaip, aš ten, man atrodo, ir pastangos buvo, bet ir to susižaidimo. Aišku, to situacija neturėtų būti, bet jeigu ką, nu tai kokią išstato tau toną, nu tai tokiu tonu ir žaidė, žodžiu, tai čia kaip tik, jeigu jie išstato tą toną, tau yra leidimas, kad tu gali lygiai taip pat atsakyti, tai man atrodo, nu tai ir važiuoja, žinai, kažkaip į tą pusę. Tai... Jo, sakau, šitoj temoj aš manau visai lucky buvau kažkaip, bet ne dėl to, kad vien lucky, man kažkaip, nežinau, darydavau tai, kas man įdomu ir patinka. Man visa mano karjera yra žaidimas šilta šalta. Kiekvieną dalyką nueini ir toj pusėje, kad ir ką darai, nu vis tiek, tu daug dažniausiai tęs kažkokiu. Ir tu jau matai, kas tau yra šalta, kas tau yra šilta. Ir aš einu prie to šilto. Ir aš tokiu būdu visą mano karjerą ir nuėjus nuo to, kad aš informacinių karų, žodžiu, tenais buvau teoretikė, iki, žodžiu, HR, kur aš mikroklimatus, iki CityBee. Tada, žodžiu, Google grįžta atgal prie CMO, CityBee, Go Vilnius. Nu, vat, ir vat, nu, vat, kažkoks toks, tai visas yra šiltas, šaltas žaidimas, kur aš pamatau, kas man patinka, nes ir tą ir darau, nes jeigu dirbi nuo 9 iki 5, nu, tai geriau adjointi, tai kažką, kas neįdomu. Jo. Tai aš tikrai būdavo prokrastineitinu dalykus, kurių ne taip mėgstu, bet tada ekstra darau, kas man įdomu. Yeah. O tai kur dingo to meilė vintažiniam parduotuvėm? Tai netiek ir dingo, aš dar visai. Jo, ten buvo įdomus etapas, kuris irgi labai daug man ten davė. Ne visai dingo, aš vis dar, pavyzdžiui, naujų rūbų neperku, aš arba gaunu juos. Jo, bet kaip verslo nebevystai tos savo idėjos. Nebevystau, žinai, pabandai, kas patiko, žinai, tas patiko, kas jau ne, tai nebetiek, aš jau dabar sau, kas man patinka, kolekcionuoju dar kažką, žinai, įsaukai ir paleisti dalykus, irgi nereikia tas vieną nostalgijos, jo, bet vienu metu ten universitetai, tai mano visas... personality buvo vintažo, nes aš turėjau savo ir versliuką, ir įkūriau society vintažo, nu, žodžiu, tenais ir pati kaip iš 60s, 70s vaikščiau apsirengus. Okay, mūsų laikas biškiai pabaiga eina, tai aš tau turiu dar klasikinį klausimą ir neklasikinį klausimą. Tai klasikinis klausimas yra, kokį geriausią patarimą esi gavus savo gyvenime? Labai paprasta, atsipalaiduok. Okay. Labai paprasta, čia grįžtant prie to ir marketingą kažkur, kur kalbant, kur staiga įsijungi ir norisi, ir tu galvoji dar kas, ir čia dar moduse, vat, iš praktikos perėjus dirbti tą tokį internal marketing, man irgi ten pažiūrėjo, kur ten kažkokį postą parašiau ir man ten nesigauna ir perrašau dar kas, etc. Prie vadovų ir sako, atsipalaiduok, žinai, ir staiga, čiuk, kažkas suklikino, savais žodžius parašau ir dar kas. Tai daug ir gyvenime, ir dar kur šitas toksai daugiau suveikia, čia gal tas pasitiek labiau tą intuiciją savo, žinai, nu, kad tu atėjant žinai kažkokį scenarijų, nu, ir jis nebus jau toks tragiškai blogas. Tai va šitas tikriausiai vienas, kur labai paprastas, bet nežinau, kažkodėl žiauriai suklikino. Okay. O kitas klausimas man kaip marketingistui, kur idėjas susirankia, žinai, vidiniai žmonės, nu, aš, pavyzdžiui, turbūt geriausias idėjas ten kampanijom ir panašiai kopiam išsimašiau duše būdamas, tai kur yra tavo ta erdvė ir kaip randi idėjas? Aplinkoj būna, man, nežinau, man autobusais patinka važinėti, tu žiūri ir va taip važiuoji to pilku kartais su rudiniu Vilnium ir kas patraukia tavo akį, tai gali būti ryški iškaba, tai gali būti, nežinau, kažkoks tenais... kondiškės iš išorės, žinai, nu, tas toks tai dalykas. Kas patraukia tavo akį, jau kažko yra vertas. Nu ir tada ant kažko to žiūri. Tai nebūtinai važiuojant autobusu, bet visur, kai scrollini, kas pagavo tavo, žinai, akį. Ir kaip ta idėja iškils, nu, tai bet irgi kažkada tenais meno performance and comfortable things, kur darė nepraktiškus dalykus, žodžiu. Dar nežinau, kaip tą panaudot, bet man šitą idėją kažkur stalčiukė dar yra kažkokia emocija ar dar kas, kur tos tai tokia. Tai tiesiog aplinkoje, jeigu su kuo aš tokiai švelnų ADHD linkus, tai jeigu kažkas sekundę mane sustabdo, žodžiu, ir priveda, tai reiškia, jau reikia kažkaip fiksuoti jo ir galvoti, kaip tą idėją išnaudoti kažkokiai. Okay. Tai gerai, ačiū tau, Pija, kad atėjai. No problem, ačiū Jums, buvo labai smagu. Viso, iki.